Sveiki visi. Pratęsiu savo apie geocachingą video. Jau kaip matėte, mano kanale yra ne jau keli video. Čia jau aš tai matosi daryta yra geocaching programa telefone. Mano vargšeliam šitam. Ir čia jau yra daug, kaip matosi, daug pilkų ir žalių objektų. Kadangi atradau Facebook'e grupę Geocaching LT lietuvių, ten paskaitinėjęs viską, tai atradau dar, ką žmonės naudoja, tai iš tokią programą CGEO. Tai va, atidarius irgi, aš tai prisijungiu prie savo akanto. Viską, ir yra irgi žemėlapiai, taip pat va ir pilki visi objektai, bet čia galime tą pilką aplankyti ir atsižymėti, ir atsižymėnoj programoj. Nereikia premiumų, aišku, čia mačiau ir yra premium žemėlapių visko. Ir ką, pradėsime ieškoti, keliauti, taip pat dar. Kol ką praeisiu, kaip visada pafilmuoju ir miesto viską, praeidamas. Ką žinosiu, papasakosiu. Viską, gal kur ką yra, kokios info nuotraukų įdėsiu, kaip atrodė anksčiau ta vieta, kaip dabar atrodo. Matysite tiesiogiai. Ir ką, patraukiame kelionę. Štai va praeinu buvusią pasimatymo parduotuvę. Dabar iki. Ir jinai atrodė štai va kaip. O dabar tik va kas likę. Čia buvo didžiulis fontanas pasivaikščiojimui. O liko tai statula, čia kažkada įsirodžiau, tai neisiu dabar. Daug metų veikiasi kavinė Karpedėlė. Ir tą užsidarius. O dabar su vaikais keliaujam. Čia vietoj porą taškų. Šiandien taip nusprendėm. Vietoj porą taškų, nevažiuosim su mašina, kažkur tolin, keliausim ar pieškom, viską. Ir keliaujam pieškute. Vietoj porą taškų. Pastatyt. Stiklinis pastatas dėžutė pastatyta, kai dabar madoj. O čia o to pasimatymo, kas tik tai lygiau, čia buvo didžiausias kaip parkas padarytas. Tai kas liko. O štai va čia va matosi merė, anksčiau buvo Kauno vandenų pastatas, toks čia kaip kolonos praėjimas uždengtas buvo. O dabar prekybos centras merė, visi keikia tą merę. Rusiška, nu, kur pigiau ten pirkiesi ir labai vien pagrindas, vien lietuviška produkcija. Joje aš nieko nematau blogiau, kad sakom, žmogaus teisė pasirink, kur yra. Čia va padarytas kioskelis, saldumynų viską prie jos. Štai čia prekybos centras Reda. Ir štai va kaip atrodė šitą vietą anksčiau. O, štai prekybos centras Reda dabar. Va. Saka, dabar čia nieko nelikė. Dar anksčiau buvo Pigų LT. Siuvimo reikia nesitikti, matosi atvadimas Reda. Kažkais Lelyje parduotuvė buvusi valikusi reklama. O matosi mankštinasi. Na, aš matau, kad jūs nematot. Ir va iš Redos viskas. Ir ką, traukiam toliau. Ieškoti porą tų šūtų geocachingų. Tai va priekyje matosi jau Draugystės parkas. Praeisim pro jį po to. O čia prieinam. O dabar Dainavos turgus, dabar visokios parduotuvės, Pepko, prekybos centras, o čia anksčiau buvo parduotuvė Viešnagė. Šios viskas per laiką keičiasi. Štai jos pavaizdas, koks buvo, kokia buvo ta Viešnagė. O dabar Pepko, gyvūnams. Visokios. Šnyko ir turgelis būdavo vadinamas. Redos turgus. Viską aš tai jau priešaky. Rimi parduotuvė. Padastatyta viską. O štai koks Rimi prekybos centras. Paštomatai. Vaginė. Na, mes keliavom tolin, va. Tai koks varniokas su kaulu lakstant snagu. Pabėgo štai va. Naujas namas matosi statomas Draugystės parko. Ten kai visada va priekyje stiklinė dėžutė pastatyta.
O štai čia matosi priekyje Maxima. O čia anksčiau, neatsimenu dabar, buvo tas namas, gal ir buvo, bet buvo parduotuvė Aguona. Buvo didžiulė čia viską. O, nugriovęs. Viską ir štai pastatė, žinoma, mama Maxima. Konteinerinė parduotuvė. Ten aš tai va prie to 9-aukščio dar matosi išlikusių vaizdų. Tai ten tenai pusė ir fontanai buvo, viską. O man vaikai rodo, tėti, nepraeinam vietos. Tai va sukamės į čia ir einam ieškoti. Irgi čia buvo paslaugų. Tai va įvairiausias centras. O ar išlikė mainyta kažkokie žuklės prekės, elektronikos prekės. O štai va čia va yra taškas. Traukiuosi programą. Tai kur mano, štai va šitą va atsigėlo. O, gaila, kad čia sunaikintas objektas, vandalų, kaip sakoma, viską. O dabar štai va priekį matosi va pastatas. Šviečia GIM. Čia tipo jau sporto centras. Kaip sakau, sportuoja tinginiai, kurie nedirba fiziško darbo. O čia anksčiau buvo parduotuvė Tauras. Ir toj parduotuvė, ką buvau įsigijau savo pirmą kasetinį magnetofoną Vilma. Buvo tais laikais, atsimenu, važiavom, žiūrėt, pasirinkimo nėra, stovi Majakas ir Vilma. Kuris, sakau, nori pirksi? Šeima sakau, nu, pažiūrėjau Vilmos gražesnės kolonėlės, 30, nu, tai sakau, perku Vilmą. Ir nu, aš tai dabar lygia kas sporto klubas. Dar ir prie Šilelio buvo blokadinio, stovėjau eilėje prie šitos parduotuvės viską. Dabar nieko, aš jau priekį matyti kebabai, sušiai. Anksčiau buvo Kauno Juodvarnių vadinamas Mečinikas ir baras. Kadangi kaip priėmė tą vadinamą tą sausą įstatymą, naktinės uždarė, tai liko tik tai va kebabai ir sušiai, daugiau nieko. Dabar dar vienas taškas šiandien yra draugystės parke. Bandysim su vaikais jį surasti ne per gatvę. Štai va. Labrukis atvažiuoja Kauno. Kaip tik jau praeinu prabuvusios Aguonos likučius perėjant gatvę. Štai va. Fontanas likęs. Kaip sakoma, nuo laikais čia taip labai pavojinga buvo. Agoniniai veikia. Titanai. Dabar va, štai išlikę. Tik tai Maxima. Keliaujam. O dabar čia draugystės parkas. Matosi va raudonam fone. Turi būti objektas, bet pažiūrėjus nubrauktas, kibas sustabdytas jisai. Kuo daugiau detalių, aprašymas. Va štai toks. Yra štai palačiaus ničiai. Fakė. Nu, einam, pažiūrėsim, bandysim. Štai va draugystės parkas, štai Tūlavka matosi. Daug žmonių vaikščiančių su šeimom, poilsiaujančių. Štai koks. Dėdukų nesimato lošiančių nei šaškiam, nei šachmatais. Kažkaip tais keista. Šie stalai padaryti jiems. Parkas sutvarkytas, viską gražu. O, dar štai koks užrašas ant suoliukų yra. Manau, meilės ir sėkmės, brangi mano sodo medžio lapuose, skaitysi didelį spindulių sprendimą 2019 metais. O, čia įdomiai padaryti ant suoliuko. O, ten matai, sportuoja. Čia vaikai žiemą čiuožinėja su rogutėm nuo kalno. Mes einam ieškoti taško. Bet tai žinau,
nubrauktas laikinai, gali būti uždaryta, kadangi naikina. Kam nagai neištelpia ilgi. O, atrodo, niaukės lietus lys, bet nieko. O, štai yra gertuvė ta. Rytą visą galima atsigerti nuo judesio. Bėdėje paieškojus. Nėra, kaip įrodo programai. O, paspaudus vanduo. Bet yra sunaikintas. O, šonė kaip bėga. Yra sunaikintas. O, štai čia yra fontanas. Bet dabar jisai išjungtas. Nes taip čia būna galima ir atsigaivinti. Viską, aišku, daug triukšmo vyksta. Nes kadangi man nemato, kiti tėvai neleidžia, va štai tokio užrašo į fontaną lipti draudžiama, bet vaikai laksto, susižeidžia. Ir viskas. Dabar va visai išjungtas. Jo, štai va ten kaip tinklinė aikštelė viską. Bet nepavyko susirasti 2 taškų. Reiks atžymėti, kad sunaikintas. Gal atnaujins kada. Keliauti namo belieka šiandien. Kadangi darbo diena, vakaras varniaukėsi jau, gali lietus lyti. Ten ar saulytė matosi šviečia. Užrašas va draugystės parkas. Tikrai jame. Nu ką, iki kito video. Įdomesnių jau. Su sėkmingais radiniais.